skrendam į Bulgariją. Ir labai tamsa ir nieko nesimato. Matosi, matosi. Dar ankstyvas rytas, 5:50. Paspėjom į lėktuvą. Šioje kelionėje turim naują keliauninkę dar vieną. Naujas narys prisijungė. Na jau ne naujas, Turkija jau buvo. Tai va, ankstyvas skrydis, kelių dienų kelionė į Bulgariją, Varna. Viešbutis turėtų būti neblogas. Žiūrėsim, ką ten pamatysim, pasivaikščiosim po miestą, po jūrį. Prie baseino pagulėjimo. Tinginių kelionė. Iki pietų tinginiausiam, po pietų keliausiam. Kadangi dabar yra rugpjūčio pabaiga, tai toks vasaros uždarimas bus. Taip, tiesiai prieš rugsėjo mėnesį. Nes kiekam į mokyklą, ne, Kamilė? Atvykom iki oro uosto. Kol kas didžiausias skrydžio pliusas, kad skridom tik 2,5 valandos. Dar mažiau net, 2-10 minučių gal. Tai labai greit biškį pamiegoja ir visio. Ne kaip į Turkiją tenai. Skrendi. Skrydį pirkam atskirai. Atskirai lėktuvą, atskirai viešbutį. Taip pat jas važiuosim su viešuoju turbūt. Pasibandysim, kaip čia atrodo, kas. Čia pirmi vaizdeliai. Kova su čemodanu. Čia galima įmesti kamštelį plastikinį. Tuo pačiu ir menas gavosi. O ten toliau matosi mūsų stotelė, į kurią mes eisim. Lauksim 409 autobusų, kuris prieš 3 minutės nuvažiavo. Štai mūsų stotelė. Prie pat oro uosto niekur eit nereikia. Tai panašu, kad lauksim kažkur pusvalandį. Važiuojam viešuoju. Pirmas ignoravo visus žmonės, tiesiog pasakė, kad negalima važiuoti. Ne, ten kažkaip buvo ne į centrą ar kažkas pats. Bet numeris tas pats, 409. Į vidų lipom, aišku, neturim jokių lėvų, tų jų pinigų. Eurais neparduoda, kortelę neparduoda. Tai gerai, kad geri žmonės tiesiog pakeitė. Lietuviai. Jau, jau. Tai jau legaliai važiuojam. 1 euras vienam žmogui valandą. Bet panašu, kad reiks išsikeisti. Reiks. Su eurais propulsim. Keliaujam 15 minučių iki viešbučio. Kažkur išlipam, neaišku kur. Nes autobusas nuvažiavo ne tuo keliu, kaip rodė Google Maps'ai. Tai keliaujam, kažkaip pasieksim vis tiek, nebetoli yra. Nyvų susirinkyvas. Čia gal safariai kokie vyksta su šitais džipukais? Atvykom 10:30. Bet sakė, kambarys bus paruoštas tik tai 2-3. Todėl dabar eikit į miestą. Jo, ir neleido nei prie baseino, nei... Nu, kažką pavalgyti, vis tiek, kai nuvažiuoji Turkiją, jeigu tavo kambarys neparuoštas, tai duoda ir pietauti, ir prie baseino. Taip, čia tiesiog kambarys čia madanam pasidėti, dar pradžiai pasiėmė pasus, apvinėjo gumytę ir pasidėjo pasėdę, sakau, tai gal galima bent jau atgal. Čia vis tiek 3-4 valandas, tai gerai, sako, vėliau tada duosiu. Nu, bet nieko, einam kažką, gal surasim kokią kavinę, pavalgysim. Truputį pasivaikštum. Na, 3 valandas reik prastum dabar.
Aš tiesiog karstorai apsirengus. Gal anksčiau ateisim, pazysim labiau. O pats viešbutis pirmi įspūdžiai visai neblogi, sakyčiau. Gan tvarkingas, švarus, visokių ten pramogų. Aišku, į lauką išėjus, tai reiktų apsitvarkyti. Ir va, Fanta kokios spalvos. Lietuvoje nėra tokios, bet nelabai kažką. Persirengiam. Kas persirengia, kas nepersirengia. Labai karšt. 30 laipsnį, išėjom prie jūros truputį pavilkint laiką. Pažiūrėsim, kokias čia pramogas yra. Prie tos juodosios jūros. Šerbetų va galima. Ir eisim ieškot pietų. Pirmi pietus bus mokami. Jūros turgelis. Man tai reikia kepurę. Šitą? Labai gerai. Šiais laikais šitą nemadinga kepurė. Aš noriu pradėti kepurę. Kojų masažai. Žuvytės nugraužė viską, ko nereikia. Pinigus išleisti tikrai galima šitoj vietoj. Prisipirkti visokių menkniekių. Prisėdami kavinukę, užsisakę maistą, kol kas gavom tik gėrimus. Bet mano tai labai skanus limonadas. Ojei, kaip gerai. Vaizdelis geras. Iš tikro kainos tai tokios, sakyčiau, jau pakankamai europinės. Nėra pigų. Turistai, tai todėl. Taip, taip. Tiek prie paplūdimą, o gal kažkur centre kavinė, tai manau, kad galėtų būti šiek tiek pigiau. Išbandysim. Nes, pavyzdžiui, toks limonadas, tai 4 eurai. Limonadas 4 eurai, kepsniai maždaug po 30 šitų jų pinigų lievų. Tai po 15 eurų kažkur? Kažkur tik iš dviejų dalinti. Nu ir laukia maisto su šiuo vaizdeliu. Pirmieji patiekalai gauti. Aš kalmariukas jau patenkinta. Kalmar žiedai skanas. Ištienas parnelė paėmėm. Fritkių. Ir dar laukiam kalmarų, ne? Dar kitokie kalmarai turi būti ir dar kažkokie mėsyti. Ir skanausi. Man šitą. Čia įdomus kažkokie. Dalinamės maistu. Ne visi visiems patinka. Šitas nelabai. Kažkoks keistas. Nu, daug paragauti ir man tą kalmarą. Tavo Kamilio dar mėsėti. Kur jau sveikesnis, tai jau neskanus. Mhm. Man skanus. €45 gal. Kaip Ispanijos kaviniai? Man buvo viskas neskanu, tik tai tie vieni kalmariukai. Man buvo viskas neskanu. Nu, toks beskonis. Vištienos parneliai be prieskonio. Bet padaras gal ir nieko. Būna geriau. Kaip čia visi gyrė Bulgarija, kad pigu, tai visai taip nėra. Ne, čia atėjo. Mes jau patie turistiškiausi.
užkampį atklydom, tai dėl to taip ir nutiko. Bet pirmi pietus visada pas mus būna nepavykę ir brangus. Bet už tai gražus vaizdas. Čia tiesiog prie jūros, prie visų kavinių. Galima ir pasimaudyti. Na va, apsiprekinta jau. Pasiruošta maudynėms. 15 euriuką, ne, kažkas. Bet yra daug brangesnių. Dar įsiūlėm pigesnių. Einam dabar į viešbutį laukti, kol leis mūsų kambarį ir tada jau pagaliau eisim išsimaudyti, nes čia tikrai labai karšta. Gavom kambarį. Dušiukas. Tvarkinga, gražu. Nu kaip, geras kambarys? Jo, tik ten tos pasus reikia palikti 2 balų. Taip, kažkodėl pasus, sako, po vakarienės galės pasiimti, nes reikia registracijai. Nu, kokį vaizdą mes gavom? Vaizdas nematytas. Oi, kaip čia gerai. Šitas viešbutis gavosi 650 eurų. Ir skrydis 550 visiems. Tai kiek suma? 6-5. 1-3. Bet čia 4 dienas viešbutis all inclusive, neblogai vertinamas. Pamatysim, aišku, su maistais, kaip čia seksis. Bet aplinka graži. Aplinka graži, kambarys gražus. Nežinau, daugiau nėra ką. Biški per karštą. Pasakyt, nes dar neišbandėm nieko. Pro baseinus prasėjom, irgi gražus. Aha. 3 baseinai, 4, nes vienas dar vidai. Tai turbūt susikrausim ir eisim truputį prie baseino palsėti. Nu, šaltas vanduo? Labai geras. Labai šiltas vanduo. Bet čia aš nepasieksiu dugną, taip? Nu, aš stovau. Nepribėgti. Na, dabar tu taip, kuli versti. Ir man tai. Plaukai sušluot. Sata? Ir aš taip moku, ką čia reiškia. Maudynį atvykom po vakariniausiu. Visokių daržovių, žuvyčių, kavos, gėrimai. Bulkos. Triubytės, makaronai.
grilinti dalykėliai. Picutės, žodžiu, yra ką pasirinkti visus skoniams. Net ir vaikų sveikuoliškas kampelis. Chicken nuggetsai su daržovė. Ir saldus stalas pabaigai. Pasikrovė maisto. Čia vaikiškas patiekalas. Čia irgi vaikiškas. Čia va visokių erienų. Silikio, ribitė. Visai neblogo maisto yra, sakyčiau. Nu, dar neparagavome. Aš viską paragavau. Skanaujam, ragavom. Skanaus. Kam per daug prabangos gali rinktis tokį viešbutį, arba kavinę čia gal. Čia išėjus iš viešbučio ribų, bet čia pats viešbutis tai tikrai tvarkingas. Taip, prie pat. Kokios 3 minutės nuo viešbučio išėjus, einant link jūros. Mhm. O šiaip iki jūros reikia truputį paeiti, bet dienos metu, jeigu nori į paplūdimį, tai gali tave nuvežti. Į paplūdimį veža nemokamai šatlas, kas pusvalandį maždaug. Lėktuvą. Bet galime ir nuėti 15 minučių pėsčiom. Viešbutis turi savo pležą su šitais gultais. Man atrodo, tenais yra ir tie skiečiai. Mhm. Tai mes gal nueisim kokią dieną pasižiūrėti, arba nenueisim. Nu, aš turbūt ne, nes aš jau šiandien pabuvau ant saulės, nieko neįdegiu ir man skauda galvą. Pirma diena jau viskas pavargta. Jo, saulė buvo labai stipri. Kepino, kaip turi būti. Aš nebuvau ant saulės, bet turbūt jau be kepurės. Ir tai dabar eisi man skrybelę ieškoti. Nes ką turi, tai negražus. Labiausiai tas kūjų ir pjautuvų turbūt patik. Bet gal kitą pirksim kažkokį. Grįžtam ten pat, kur buvo tas, ta pirmoji kavinė pietų. Ten dar toli naisim link atrakcionų. Yra Eifelio bokštas liktai. Tai pasižiūrėsim, ar toks pats kaip Paryžiui, kurio dar nematėm taip pat. Jo. Nes pirmiausia prie kito bokšto, tada jau į Paryžį, prie tikroje. Pažiūrėsim, ar verta. Beje, parkingas yra mokamas viešbučiai, apie 9 eurai naktis. O jeigu nesusimokai, tai būna va taip. Visas užrakintas. Ir ten pagal sezoną, kai didžiausias sezonas brangiau, ten man atrodo gal net ne 9, o 15 eurų gaunas nakčiai. Todėl, kas su mašina važiuosit į tą viešbutį, patariama. Na, į savaitę buvo neįsivaizdai, kiekvieną dieną. Po 9 eurus, ne. Tai visai sumelė gaunasi. Nemažai. Kiek visur vaikštam, tai dviejų rūšių parduotuvės, prekės identiškas visos. Ką? Visur vienodas prekės. Jo, nu einu, kepurės ir tik vienam skyriui vienodas. Visiškai atrodo iš tą pačią fabriką, viską čia vežu. Kainos irgi tokios sukeltos biškai. Daug kopijų. Mūsų tikslas vienas skrybelė ir žaislų kažkokių. Bet turbūt geriau gal į centrą varnus važiuoti tada. Turbūt, kad taip ir darysiu. Nes labai žaislai visi Kinijoje tokie pigi. Puiki turistinė vietelė.
Tualetas vienas. Aš jau išsirinkau. Gerai, man patik. Aš irgi. Čia taip tas Simpsonas. Pasiekėme Eifelio bokštą. Toks pat nebevarysim į Paryžių. Nebereiks į Paryžių važiuoti. Bulgarijoje viską pamatėm. Einam pažiūrėsim iš apačios, kaip atrodo. Man atrodo, ne visai kaip Paryžiui čia bus. Viešbučio maistas netinka, tai va renkasi blynus. Su bananu ir Nutella, taip? Galima daugiau banano? Taigi tik tai netoli 4 eurų kainuoja. Oho, dabar jau grauks iš to dūdelį. Štai toks buvo pasivaikščiamas po auksinės kopas arba kitaip Golden Sands, mėgstamiausias Bulgarijos kurortas. Varnos, ne tokios Bulgarijos. Varnos, bet ir Bulgarijos vienas žymiausias. Jau baisiai turistiškas. Sutemo šiek tiek. Mūsų repertuare šiandien liko mini disko. Ir Coca-Cola. Ir Coca-Cola. Dar gal ten kažką tai pafilmuosim ir turbūt ši diena jau bus į pabaigą.